Sveiki visi Baltijos futbolo akademijos bičiuliai. BFA podcastas vėl eteryje ir šiandien dar vienas svečias mūsų studijoje. BFA kaip niekad aktyviai dirbo šiuo tarp sezonių trenerių rinkoje ir dar vienas pastiprinimas Raimondas Vileniškis, žinomas buvęs Lietuvos futbolininkas, daugybę metų stipriausias Lietuvos klubuose žaidęs ir 2 kart į Lenkiją išvykęs. Ten sėkmės ieškojęs, ne Raimondai? Sveiki gyvi visų pirma. Taip, teko pažaisti ir Lietuvoj, ir užsienį, legionieriaus karjerą, paragauti duonos tos. Prisimenant atgal taip, daug visko įvyko, tai galima čia daug kalbėti prisiminimais. Manau, pavyksta padaryti. Taip, prabėgsim ir per jūsų karjerą ir apie tai, kaip pasukote trenerį keliu, kaip prisijungite prie BFA akademijos, bet pradėkim nuo to, kuri duona saldesnė, ar legionieriaus, ar Lietuvoje čia žaidžiant. Nu, čia du skirtingi dalykai, visų pirma, tai Lietuvoje tu pradedi savo karjerą, pradedi žaisti futbolą nuo mažens, taip, kieme, spardydamas. O tobulėjai augiai ir kad išvažiuoti ten nelaukia, taip iškestom rankom, turi radinėti savo vertę. Ten vietiniai, nu, galvoju, kas per Lietuvius atvažiavo. Kuo mes prastesni, kodėl jam, ne, vieta, ne? Taip, ten buvo psichologinis spaudimas kainėtinai didžiulis. Ir tą jaunimą dabar, ką tenka man dirbti su kuriais, tai stengiuos juos paruošti, psichologiškai visų pirma. Tai ten kelias nerožėmis klotas yra. Bet, Raimond, dabar turit U16 komandą, bet ateityje planuojama jums U18 trenerio pozicija, kaip paruošti vaikus psichologiškai tam stresui, tam profesionalo keliu, kaip jūs sako, tam didžiuliam spaudimui, pereinant, transformuojant iš vaikų į vyrų futbolą? Čia vat ir sudėtingas klausimas visų pirma. Aišku, patirties turiu šiek tiek jau trenerių, vaikų trenerių pradžių pradėjau dirbti, tai prieš 6 metus. Tai po to mano kaip ir kartą 26 metų buvo kitoje akademijoje. Tai taip, ten niuansų daug ir kad į vyrų futbolą pereit ir pasirašyti profesionalų kontraktą, tai visų pirma turi būti, pats turi žaidėjas daug ką aukoti. Ką? Viską, visą savo laisvalaikį atsiduoti vien tik tai, mano galva, vien tik tai futbolui. Bet čia daug niansų, kad tą padaryt, turi būti konkurencija, žiauri konkurencija. Ir kuo toliau ta konkurencija auga. Jeigu norim kažką pasiekti, žaidėjas pats išvažiuoti į ūsienį, rinkti nepapult ir taip toliau. Turi daug dalykų. O dabar Lietuvoje yra konkurencija žaistė lygoje ir nelabai? Jeigu, apie ką mes kalbam, ar apie akademijos jaunimą, ar apie aplamai. Nu, jeigu aplamai žiūrint futbolą, ne, dabar daug vaikų, tūkstančiai ateina žaisti futbolą. Ir tai dabar turbūt masiškiausia ir populiariausia sporto šaka Lietuvoje aplenkusi jau ir krepšinį. Kaip Lietuvoje ta konkurencija tarp futbolininkų, kokią išvilgėt? Šiaip, prisiminant, atsukant laiką atgal, kaip mano metu, kaip aš augau, tai auga daugama, kaip ir mano kartos žaidėjų, tai kieme augam. Kieme augam su kamuliu, ne prie kompiuterių, ne prie planšečių, bet žaisdami ledo rytulį, krepšinį, tenisą ir taip toliau. Mes buvom universalūs. Žaidikai. Taip, mes kieme augė vaikai, kurie alkani buvo, kurie norėjo, tai tie ir nuvažiavo toliau. O šiuo metu kita karta, kitos sąlygos visai, tai dabar jau sudėtinga iš tikrųjų. Ten būna, ten tėvai labiau nori, negu pats vaikas gali. Tai čia niuansai yra. Čia, Raimondai, labai gerą temą palėtėt. Iš tikrųjų, atsiranda labai daug galimybių. Ne tik daug sporto šakų, nes šalia futbolo neatsiranda ir tinklinis populiarėjantis, tenisas, padelis, ledo ritulys, tėvai turi vis daugiau pinigų ir vaikam gali suteikti, na, tokią sporto šaką, kokią jo nori, bet to populiarėja, kad mano vaikas lankys daug būrelių ir baseiną, ir kineziterapiją, ir futbolą, ir aš dar robotiką įdėsiu, ar ne, atrodo, dar mokykloj tų pamokų skaičius auga. Vaikams spaudimas pakankamai didelis, suspėti viską ir būti universaliem.
Nu, toj vietoj taip, bet daugiau čia kaip ir burelis, teisingai, bet ta atranka taip turi atsirinkti, kur geriausi žaidėjai stipriausi, nueina į meistriškumą aukštą, teisingai. Anksčiau buvo, mano laiku, tai buvo tie sporto internatai vadinami, kur tie bureliai būdavo prieš tai nemokami, sporto internatai surinkti iš visos Lietuvos ir ten jie tobulėjo, nu, tėvam nieko nekainuodavo. Ta prasme, jie iš darbininkų šeimų, ten alkani vaikai, ten galėdavo žaisti, aukti ir tobulėti. Dabar tas sotus vaikas yra, nu, čia yra problema. Ir čia turi suprasti ir tėvai, kai kurie daro meškos paslaugą savo vaikui, kur ten, nežinau, man tai savo laiku man nesprantama buvo, kad ten tėvai žiūrėtų visą treniruotę, kaip čia ką daro, kaip važinėtų po rungtynės. Ne, čia tavo reikalas buvo, tu nori pats, važiuoji, o ne, kad kažkas tave stumi. O dabar? Dabar taip yra. Dabar taip yra. Turim iššūkių, turiu kaip treneris iššūkių, kad tenka auklėti ne tik savo jaunimą, bet ir jaunimo tėvelius, kad gerbtų trenerio poziciją, trenerio nuomonę, trenerio, kaip sakant, sudėliotus visus, kaip pasakyti, principus. Tai. Ir tenka visaip ir grįžti. Tai auklėtojus turit ne tik vaikus, bet ir sirgalius, komandos, tai tėvelius. Kad į tą procesą teisingai. Jo, beje, kai filmuojam šį podcastą vakar, įdomus epizodas įvyko čia Vilniuje. Lietuvos rinktinė krepšinė žaidė su Lenkija ir sirgaliai pradėjo skanduoti ažalą tubelį ir treneris Makskvytis po konferencijoje pareiškė nesąmonę, kad sirgaliai nurodinėja treneriam, kas turi žengti aikštelę, kas ne, ir nušvilpė, kad mes neleidžiam žaisti jaunojo talento. Jūs irgi patirė tokį spaudimą? Jo, buvo tokių, aišku, savo visai trenerio karjerą irgi buvo tokių niuansų, kai pradeda ten kažkas, tai šono, tai paprasčiausiu būdu prieini asmeniškai šoną, nusivedęs pasikalbėti su tuo tėveliu, ar dar ten dar kažkom, tai kuris ten reiškiasi labai smarkiai. Tai paprastai paaiškini, aš į tavo darbą nelindu, neinu aiškinti, ką, kaip turiu daryti, programuoti ar dar kažką. Sakau, prašom ir man neaiškinti, arba imkit švilpuką ir reikit ir treniruokit tada. Jeigu jūs čia viską žinot, viską sugebat ir mokat. Aš pas jūsų darbą neteinu, taip. Ne prie kompiuterio nestoviu ir neaiškinu, ko į klavišą spaust ar kam skambi. Pagarba, taip, abipusi. Jo, čia labai svarbus dalykas, aišku, tėvai sako, mes mokam daug pinigų, 100 eurų plus turnyrai, mes jau norim tarti ir savo žodį. Ir toks dviejopas jausmas. Iš vienos pusės, kaip tu sakai, kai buvai nieks, tėvai nevažiavo, varžybas nesidomėjo, gal vaikam ir trūko to tėvų palaikymų ir dėmesio ir tokio ateimų varžybas, iš kitos pusės dabar gal jo ir per daug? Taip, šito klausimu tikrai, manau, sutinku. Tai, kad tėveliai, taip, savo metu, kaip aš žaidžiau, taip, to nebuvo. Tai toj vietoj teko ir pačiam važinėti ir taip toliau. Aišku, buvo ten visokių niansų, ten nuklydimų, į kitą būrelį kažkur nueini, bet paskui pagalvojo, kad aš čia jaučiuosi geriausiai, aš čia išsiskiriu iš kitų. Ir pradėsiu suprasti, kad čia tavo vieta futbolo žaisto, o ne kažkur baseina ar krepšinį žaisto ir taip toliau. Kada supratai, kad nori būti futbolininkas, kiek tau buvo metų? Geras klausimas. 10 metų tai aš į būrelį nuėjau pas savo pirmą trenerį, amžinatilsį Algimantą Balilionį. Tai, kiek prisimenu, teko toks kaip ir testai būdavo, ne? Kiek žongliruosi vieną koją, kiek kitą koją, tada prims. Ir priėmė mane ten, buvau patenkintas, laimingas. Na ir po šito būtent etapo jau vaikų futbole, tai būtent irgi trenerio pagalba atsidūriau čia Ozo Vilniuje. Bet 16 sporto metų tu jau buvai registruotas Panevėžio ekrano komandai. 15 metų aš išvažiavau į internatą. Į Vilnių čia. Taip. Į Vilnių, taip. Ten, aišku, Wikipedia biškai gal meloja, kas ten buvo parašyta. Tai internate pas gerbiamą Kęstutį Latožą papuoliu, kuris dėkingas irgi įskiepėjo ten daug dalykų. Na, tai tą kelią praėjęs spranti, iš tikrųjų, aišku, sunku buvo tuo metu. Kaip pagalvojai ten, aš ir jaunimui savo, aiškinu, sakau, aš praėjęs Latožo Kęstučio mokyklą,
tiek fiziškai fizinio darbo nedirbau profesionaliam futbole. Tai kas jį praėjo, tas nuvažiavo toliau. Tai čia taip galima dviprasmiškai irgi suprasti. Labai buvo sunkios ar ilgos treniruotės? Ir ilgos, ir sunkios, ir taip toliau. Ten, dabar jau tokių nebūna, gal ar būna? Ten toliau jau dabar nebūna. Nes ką, jūs turite pusantros, nu, maks dvi valandas, o ne dabar? Pusantros valandos, plus antrą treniruotę pusantros iki valandos. Mm. O tenai buvo taip, buvo žaidimas toks, jeigu Kestutis žaidžia vienoje komandoje, kol nelaimės komandą, tol nesibaigs treniruotė. Mm-hmm. Ir žaidžiamos 4-5 valandos. Treniruotė galėjo tiek trukti? Galėjo ir tai būtų. Oho. Tai toj vietoj ten buvo reikalų daug. Geras. Atrodo, šiais laikais tai skamba neįtikėtinai. Na, po to, 4 metai, ar ne? Panevežė ekranę, dar BK Kaunas ne, pakeliui. Po to, iš tikrųjų, aš Oze, kaip jau mokindamas ir žaidžiau jau pirmojo lygoj vyrų. Panevežė Aidas toks buvo. Taip. Tai važinėdavau savaitgaliais žaisti rungtynės ten. Biški ir finansinė kažkokia parama būdavo jau iš klubų, vis tiek su vyrai žaidėjau. Ir pas mamą namuose? Pas mamą namuose jo, ant pečiaus. Maistas naminis ir taip toliau. O vėliau panižė ekranas. Kalbino, aišku, ten ruoždavo tais laikais Ozo mokykla, internatas, viską Vilniaus Žalgirį. Taip. Tai ten visi mano bendra komandos draugai ten numigravo. O man taip gavosi, taip situacija susiklostė, kad vietinis, grįžkai Panevėžiui, gerbiamas trenės Liupšys ten indėlį didelį įdėjo į tai. Tai teko su juo pradėti, man pirmas ir kontraktas buvo profesionalus jau su ekranu. Keista buvo, kas tavo komandos draugai, kurie išėjo į Žalgirį? Tai buvo broliukai Steško, Nerijus Radžius buvo paminėti šitų daugiau. Buvusių žaidėjų. Šiaip keista buvo, aišku, bet aišku, ten didelė konkurencija Žalgirį tuo metu buvo. Tu buvai nereikalingas, Žalgiris nevrodė to. Ta prasme, ten buvo tie iš Žalgirio antroji komandai, Polonija, ten buvo ir taip toliau žaisti pirmojo lygui. Buvo pas mane kažkokios ambicijos, visada aukštesniam lygmenį, nugalėti, laimėti ir taip toliau. Tu važiavai iš Vilniaus atgal į namų į Panevėžį. Taip, ir grįžau ten, po to etapas iš karto su treneriu teko išvažiuoti į Karedą, pasikvietė mane. Paskui Kaunas etapas, nu ir ten taip toliau, ten teko ten toliau sugrįžti vėl į Panevėžį, tada po to Vilniaus Žalgirio etapas prasidėjo Vilniuje, iš Vilniaus Žalgirio į Lenkiją, kiek pamenu. Taip, į Vyslos komandą, Žalgirį 2 metai, bet tuomet tu 2000 metais Lietuva ir išgyveno tokį pakilimą, futbolo rinktinė tikrai buvo stipri, 98 metais tik per plauką nepatekom tada į pasaulio čempionatą, man atrodo, ne atranka. Kada tu debiutavai pats futbolo rinktinėje? Dabar jau tiksliai nepasakysiu, ką ten Wikipedia rodo. Rodo, kad sužaidė 3 rungtynės ir įmušė į vieną įvartį. O data kokia? Taip... Data dabar taip, dabar data. 2001 metų Liepos 4 įvartis į Estijos rinktinės vartus, o debiutas tai buvo 2001 metais tikriausiai. Tai Baltijos turės turnyre nuginklavo Estų vartininką. Jo. Prisimenant, tai taip, rinktinės nariai žaisdavo stipriuose užsienio klubuose. Taip, ten ir buvo labai stipriai. Ir iš Lietuvos papulti į rinktinę, tai buvo kažkas tai nu, neįmanoma praktiškai. Nes tais laikais, tai aišku, prisiminiau dabar, atsukant laiką atgal tam pačiam ekrane pradėjau, tai va, broliai Česnauskiai buvo treniruoti, juos reikėjo mokinti paslapčių futbolą, aš vyresnis buvau už juos, broliai Klimavičiai irgi buvo ekrane, nu tai taip prisiminimuose taip pagalvoju, kad paskui tie žaidėjai atstovavo rinktiniai, pasiekė, karjeras pasidarė gan didelės. Taip. Užsidirbo daug pinigų. Taip, galima ir taip pasakyti. Taip, ypač žaisdami Rusijos ir kas po to išvažiavo į Škotijos klubus, kas žaidė Ispanijoje, Italijoje. Tas pats Dainius Gleveckas teko su juo irgi ekranę žaisti į Donetsko Šachtiorą, Čempionų lygą, rinktinę ir taip toliau ir taip toliau. Tai toj vietoj papult reikiamoj vietoj reikiamų laiku, plus dar, aišku, anksčiau tuo agentų darbo tokio kaip ir nebuvo tuo agentų.
Tai ten klubo vadovai kaip suderindavo ir taip. Kur tave parduos, ne? Taip, taip, tai teko man irgi Kaliningrado Baltikai 3 mėnesius peržiūrėjai būt. Tai aš ten pradžiai viena kaina tavo buvo, paskui po 3 mėnesių kita kaina ir tu jau grįžti. Čia Žalgiris tave pardavinė? Ne, čia ekranas pardavinė. Ai, ekran. O prisiminus tas 3 rungtynės Lietuvos rinktinėje, koks jausmas vilkėti jau nacionalinės komandos marškinėlius? Čia jausmas, tai kaip pasakyti, čia jau tokia didelė atsakomybė, pareiga parodyti save, padėti komandai nuo atsavavimą, nu, vis tiek savo šalį atsavavai, tarptautinėse rungtynėse ir parodyti savo geriausią žaidimą. Mhm. Tai kad aš ten labai daug minučių negavau, kiek gavau 5 minutės prieš estus įmušiu pelniau įvartį. Antrose rungtynėse treneris mane leido jau į pagrindinę sudėtį su Latviais. Zelkevičius, pamenu, gerbiamas buvo treneris. Ir, aišku, nelaimingai ten nusileido ant pėties nutraukiau raiščius pėties. Teko, kaip sakant, pasikeisti rungtynių metu. Oho. Tai toj vietai, tai va tokia trumpa buvo mano tokia kaip ir karjera rinktiniai. Tada išvykęs į Lenkiją, kiek pamenu, jau žaisdamas Lenkiją, tą gavau kvietimą irgi iš trenerio Liubinsko vadovavimo rinktinę. Tai draugiškas rungtynės žaidėm su rumunais. Tai ten irgi galvojau, gausiu daugiau laiko, bet dėja gavau nedaug laiko. Tai, bet ką, džiaugiuosi, kad tiek gavau laiko, tai galėjo būti kitaip, kaip atsuki, gal galėjau elgtis dar kitaip. Tai tą visą bandai analizuot, tą bandai patart jaunimui, kur klaidų nedaryt. Kartais tas ambicijas reikėtų nuleist, o ne tik tai kažkur tai kažką tai. Jo, kodėl aš nežaidžiu, kodėl treneri kaip ką ir tada taip. Reikia tais klausimais ir komunikacija. Treneri, ko man dar trūksta, kad aš galėčiau gauti daugiau minučių, ne? Treneri, kokias mano stiprios savybės, kokios silpnosios, ką aš turėčiau stiprinti, kaip aš tą galėčiau daryti? Taip, būtent. Jo, tokie nenagližai idėjų, o imlus ir gražiai bendraujantis, atrodo labiau tinkami ir komandai, ne, nieks nenori ego centrikų. Čia yra komandinis žaidimas, 11 žaidėjų ir kamuolys tik vieną. Reikia jį pasidalinti? Taip, taip, aišku, norėtųsi daugiau išugdyti, kad lyderio savybės, kad būtų, kad ta komunikacija komandai vyktų, kad padėtų vienas kitam. Tai va toje vietoje dabar matau tokia viena iš pagrindinių problemų jaunime. Nes jie visi dabar užsidarė planšetėse, telefonuose, tą bendravimo mažiau yra. Taip. Tai va toj vietoj irgi yra iššūkių, kad juos priverst komunikuot bendravimo. Žinot, gal dėl bendravimo nėra mažiau, gal jo net daugiau, nes žinutėmis jie bendraudami, jie mano, kad jie turi daug draugų. Nes aš susirašau, aš palaikau kontaktą, aš palaikau ryšį ir... Nu, pasikeitė laikai, tiesiog kita karta. Taip. O kokie yra tavo 16-mečiais, kuriuos dabar treniruoji? Ką galėtum pasakyti apie šią kartą? Nu, aš juos čiupinėjau dabar jau apie mėnesį, taip grubiai tariant. Tai taip, yra įdomių žaidėjų, perspektyvių žaidėjų, potencialių žaidėjų, turintis potencialą gan aukštą. Ataka, iš tikrųjų atakoje neblagų yra irgi įdomių žaidėjų, kūrybingų, kurie gali nulemti rezultatą galutinį. Aišku, yra reikalų taktinių, gynybinių, kur reikėtų tą sutvarkyti, sudėliot, kad bandau įdėkti tos principus savo, kad jie žinotų, ką reikia daryti tuo metu ir tuo metu, kad jiem automatiškai jau įsisavintų tai. Tai mėgaujaitės šitais procesais? Tas procesas taip, tai manau taip, futbole vat, irgi kaip atsukta laiką atgal prieš 6 metus, aš tik atėjau kaip futbolo treneris. Baigęs karjerą, ten šeimos verslą, nužygiavau ten po karjeros baigimo, aišku, irgi ten gal dėmesio kažkokio nesulaukiu iš buvusių vadovų, kur ten baigiau ir taip toliau, iš akademijų. Tai nuvažiavau ten, bet ten pajutau, kad tai ne mano tai sritis. Mhm. Ir po to sugrįžęs pamačiau, kad tas futbolas, aišku, irgi progresuoja. Eina toliau, didėja greičiai,
taktinės schemos, įsidėstymai, metodologija treniruočių ir taip toliau. Treneris turi mokytis visą savo gyvenimą, galima taip pasakyti, jeigu jis nori aukti ir tobulėti. Tai va toj vietoj taip, pasijutau savo rogėse, taip galima pasakyti. Na čia tavo įprasta aplinka, taip. Nuo kurios augai 10 metų, žinai, ir jau čia tiek metų praleista futbolo aikšteliai, tai klausimas, kodėl iškart netapai vaikų treneriu? Ar buvai pavargęs nuo to futbolo, įsikvėpęs, ar norėjai dirbti su vyrais? Kas nulėmė tą pasukimą į šeimos verslą? Šiaip jau dar bebaigdamas karjerą, aš išsilaikęs buvau B licenciją UEFA. Tai buvo jau mintis, kad eisiu ten, stengsiuos būti ten nuo vaikų pradžiai treneriu, o paskui jau žiūrėt, kur aš čia pasuks mano keliai ir ką galiu, ką subėgu, ką. Bet gavosi taip, kaip gavosi. Tai čia gyvenime, žinot, kaip būna situacijų aplinkybės, vienaip gali ten bendravimas kitaip ir taip sutapo, kad teko į šeimos verslą nueit. Ten reikėjo pagalbos, reikėjo rankų, reikėjo darbus atlikti kažkam, tai užkurtą verslą. Ir po to pardavus tą verslą tiesiog sugrįžau į ten. Prieištegu. Na, žvelgiant į BFA futbolo akademiją, pereičiai iš kitos akademijos, kuo BFA išskirtinė? Žvelgiant rezultatus, lyderiai visose amžiaus kategorijose, lyderiai pagal infrastruktūrą Vilniuje turimą atitalų rinktinę, kai svečiavusi čia ar ne, irgi žavėjosi BFA arena ir sakė, wow, sąlygos puikios, kaip pats jauties ir kaip manai, kodėl ši akademija yra pirmaujanti? Nu, manau dėl to visų pirma, kad akademijos strategija tiesiog puiki buvo, pasirinkimas puikus, atsukant laiką atgal, kad tie žingsniai buvo jų, kad investuoti į infrastruktūrą visų pirma, pritraukt masiškumą, kuo daugiau vaikų, tai iš to masiškumo galima atrinkti tuos perliukus. Kuo didesnė imtis, to daugiau auksinių žuvelių, ne, ištraukia. Būtent, vat, lyginant irgi, ką mes kalbėjom anksčiau, vat, kodėl būtent nėra Lietuvoje būtent aukšto lygmens, taip, palyginus su top akademijom, tai tenais konkurencija tokia, kad ten taip, tėvai ne už nieką nemoka, jam viską duoda, bet ten yra už durų laukia eilė, o ne taip, kad mes turim, daleiskim, grupę 20 žaidėjų, ir viskas, ir jie be konkurencijos augo, ne konkurencinė aplikoj. Tai va toj vietoj, ta top akademijose ten laukia už durų, tu netobulėjai neaugi, eini į žemesnį lygmenį, ateina kitas į tą vietą. Ir va taip tik tai yra išugdoma. Didelis spaudimas, nepraleisti treniruočių, klausyti trenerio, gerbti komandos draugus, treniruotis atiduoti visas jėgas. Jeigu kažko iš šių kriterijų nevykdai, tu gali atsisveikinti ir gal net nebesugrįžti. Taip, kaip ir aš minėjau ir sakau savo jaunuoliams, kad į vyrų futbolą pereiti reikalingi 4 kriterijai. Atitikti 4 kriterijai atrodo nedaug, taip. Bet tai yra esmė. Tai vienas iš pagrindinių tai yra psichologinis pasiruošimas. Psichologinis, po to yra techninis, taktinis ir fizinis. Tuos 4, jeigu atitinki, nuvažiuoji toliau. Kuris svarbiausias? Čia visų pirma, manau, galva. Aš pats irgi savo karjerą irgi nebuvau kažkoks tai fiziškai tobulas. Aš buvau, nu taip, ištvėrimingas buvau, bet nebuvau greitas. Nors mane ten užsienio, kur aš ten žaidžiau Lenkijoje, pastatydavo į kraštą ir dabar sako, tu va tą juoduką. O tu žaidėjai saugo pozicijoje, ne, daugiausiai? Taip, šiaip teko visur. Ir populiais, ir krašte. Tada pradedi galvot, kaip tą greitą žaidėją uždengti, kad jisai netidaryt krašto, apsigint prieš jį. Nu, tai va tą ir bandau perduot vaikinams, kad jie aikštį mąstytų, kad būtų intelektualų žaidėjai. O ne taip, kad tai pastatė mane į tą poziciją, aš ir čia, taip, poziciją reikia laikyti, bet tik tai prie gynybos. O prie atakos tai yra kūrybingumas, jungtis į ataką, keistis pozicijom, rotuotis. O kūrybingumo žaidėjų ugdyti yra menas, žinai, gali pasakyti, bėg čia,
arba stok ten, arba paklausi žaidėjo, o nemanai, kad jeigu tu atsistotum šitoj pusėj, tau būtų žymiai lengviau, nes jisai nespėtų į kitas atbėgti, arba ne, jis nespėtų priimti kamulio. Tai kaip paaiškinsi žaidėjom, ar įsakmėjai ką daryt, ar priversti juos galvoti? Šiaip įvairios yra metodologijos, taip, iš tikrųjų daug skiriu šiaip dėmesio video analizijai, kad jie iš šono patys pamatytų save. Kiekvienas žaidėjas, kuris padarė klaidą ir stengiuos, kad jis pats irgi paklausė jo klausimą. Kodėl tu taip elgiais tuo momentu? Kad jis pats pradėtų mąstyti, o ne taip, kad treneris pasakė, ai, va, tu čia turėjai būti, tu čia. Taip, tai neskatina žaidėjai mąstyti ir tai taip. Yra įsakymus dalykai. Taip. Taip, kai tenka bendrauti su treneriais iš užsienio irgi, tai labai akcentuoja tą, kad jeigu treniruotai stabdau momentą, aš paklausiau, kodėl aš sustabdžiau, kodėl buvo švilpukas, kas buvo blogai padaryta. Kas žino, pradžiai to, kuris įvykio epicentre, jeigu jis nežino komandos draugai, jau jeigu jie tada nežino, jau atsakymą pateikė treneris. Bet į vaikai turėtų išgliaudent atsakymą, taip, kodėl treneris sustabdė. Taip. Čia tas teisingos sprendimo priėmimas vadinamas. Jo, ir po to tada po truputį, aišku, čia kelias ilgesnis, nes reikėtų priversti galvoti ir šiek tiek sugaiš gal treniruotės laiko, kuris yra labai brangus, ar ne, kaip tu sakai, jūs neturit 4-5 valandų, čia yra 1,5 valandos, jinai turi būti labai dinamiška, labai gerai suplanuota ir jokių prastovų negali būti, net vandens atsigėrimas brangiai kainuoja, ne, jeigu ten po minutę, žiūrėk, per treniruotę 10 minučių gali prarasti stabdymą. Taip. Na, BFA U16 komandoje sutikai ukrainietį Oleksijų Čiobaną. Kokį įspūdį palieka šis strategas, dirbęs Charkovo klube ir dabar jau čia atvykęs. Žinau, kad kelbė naujais nelengvos psichologinės būsenos, kadangi šalyje ir jo mieste vis dar vyksta karas. Kaip tau sekasi dirbti su juo? Kaip ir jisai mano kartos vienmetis, tai mes puikiai sutarėm. Taip, būtent vizija, kaip turi žaist komanda, psichologinis, koks turėtų būti pasiruošimas, sutampo nuomonės mūsų. Toje vietoje problemų nėra, patirtį didelę turi, išugdęs irgi nemažai žinomų žaidėjų žaidžiančių Europoje. Tai, kaip ir minėjau, irgi kalbėjomės apie būtent tą vat, masiškumą, tai ten būtent pas jos Ukrainai masė yra didelė. Didelė šalis, plus sąlygos sudarytos tam, būtent va tai konkurenciniai aplinkai sudaryt, ir jie atsirenka tos žaidėjus topinius, todėl ir rezultatai visai kiti. Jūs esat dabar treti, U16 elitinėje lygoje ir antras ratas prieš akis, kokie tikslai keliami čia? Geras klausimas. Tikslas visada yra nugalėti, taip. Tai artimiausias rungtynės, mano nuomonė, koncentracija artimiausias rungtynės ir tada jie tobulint, šlifuoti treniruotėse, kur spragos buvo, kur reikia pridėti, kur galima kažkur atleisti. Tai tobulėti ir žiūrėti galutinį rezultatą. Tie tikslai jaunimo futbole tai yra sudėtingas klausimas. Aišku, man teko ir su savo ankstesniais auklėtiniais ir nuo 11 mečių perėmėjau aš ten, nu, tai taip buvom ir elitinė lyga Euro 15, tada vat, ir su BFA dar jie tada konkuravomės, buvo stipri ten 26 metų iki šiol, va jau vyrų futbole jau jie dalyvauja, būtent tas labai man patiko, kad BFA duoda šansą jaunimui. Pirmojus lygos komandai. Taip, būtent A komandai. Ir jūsų jau 16 mečiai, ne, irgi, kai kurie jau ir patenka į žaidžiantą lygą. Šansus jau biškį čiupinėjot, kad jie pamatytų, kokie yra reikalavimai ten, kokie greičiai. Tai čia, jeigu atitiks kvalifikaciją, tai ten kiekvienas gali būti nesvarbu tavo amžius, ar 16, ar 15 netgi. Tai, manau, problemų nebus. Ypač požiūris BFA akademijos, A komandos, tai ir visos vadovybės, tai sveikintinas, kad pasitikė jaunimo savo auklėtiniais, tai manau, rezultatą anksčiau ir vėliau duos. Mhm. BFA dabar turi komandą pirmoje lygoje, kaip manai realu, kad A lygos ekipa turės BFA dar vieną Vilniuje. Ar čia ar jaunimo akademijai labai sunku sukurti A lygos komandą?
Šiaip, kodėl pavyzdžiai yra, Šiauliai kažkodėl tai sugebėjo tą padaryti, taip. Tai, manau, sektinas pavyzdys. Plius, ta, vat, kaip dar paminėsiu, pasikartosiu, kad masiškumas yra dabar jau didelis BFA akademijai. Tai tos kartos jos auga ir prieauks iki tokio lygio, kad ten bus milžiniška atranka. Ir ten tie žaidėjai, manau, padarys tikrai gerą konkurencingą aplinką. Ir manau, neužilgo. Vilniuje atsiras ketvirtas lygos klubas, nes aš taip skaičiuoju, Transinvestas Vilniaus regione, Ryteriai, Žalgiris, žiūrėk, jau trys komandas, dar yra vietos ketvirtas. Manau, sėkėmybė tokia ir turėtų būti akademijos tikslai, kad tą pasiekt. Mhm. Ir ugdyt jaunimą ir ruošt rinktiniai. Na, komanda dalyvauja ir Baltijos lygoje kartu su Latvijais Estais. Britų spauda irgi gyrė šį projektą, kokį įspūdį pačiam palieka Baltijos lyga ir Latvijos Estų lygis. Ar mes turim iš ko iš jų pasimokyti, ar jau mes juos aplenkėm ir mes dabar diktuojam madas? Šiaip tik taip dvi rungtynes aš kol kas čia buvau, ką mačiau apie lygmenį, tai dar ankstoka labai išnekėt. Tai tik tai mes žaidėm su Bivanu, su Lietuvos komanda ir su Estu. Tai toj vietoj labai negalėčiau dar komentuoti apie lygmenį. Ar jis aukštas, neaukštas, bet jaunimui tarptautinės rungtynės visada yra svarbios. Jie atstovauja Lietuvai, atsakomybės jausmas, vis tiek išvyka, kelionės su komanda, būni kažkur team buildingas, jau vien tai yra pliusas. Kad jie bendrauja, komunikuoja vienas su kitu kaip komanda. Mhm. O ne atskiri žaidėjai, kad susirenka į treniruotę, pabūna jie pusantros valandos ir viskas. Na taip, iš tikrųjų, man irgi atrodo, kad tai labai svarbu žingsniai, kuriuos dėdytų ir tavo kolegos Baltijos futbolo akademijoje. Jūs esate viena akademijų, kuri iš tikrųjų yra taip, Lietuvos viltis, kad Lietuvoje futbolas vėl atsigaus ir mūsų rinktinė vėl bus pajėgi konkuruoti dėl patekimo į Europos futbolo čempionatą, ar ne, ir Latvijai tą įrodė mūsų kaimynai, kad maža šalis gali tą padaryti. Kaip manai, ko reikia Lietuvos futbolui, kad jis vėl sužydėtų kitoms spalvom, kad mūsų žaidėjai vėl būtų paklausi prekė Europos futbolo rinkose, kad mūsų komandos bijotų ir stipriausios Europos valstybės. Visų pirma, aišku, geras klausimas ir sunkus iš tikrųjų atsakymas. Aš taip bandydamas pats analizuoti tai, nuo ko reikėtų pradėti. Tai taip, ką ir va kalbėjau anksčiau, kad masiškumas reikalingas, taip, kad konkurencinė aplinka, kad būtų. Bet dar atsukant atgal, tai nuo ko prasideda? Nuo trenerio prasideda. Vaikas ateina, jisai kaip plastelinas, taip, kaip išmingis toks jis ir bus. Aišku, yra visokių vaikų, kurie gabus ir kurie negabus. Tai kuriam būrelis tik tai užsiėmimo veikla, fizinė veikla ir visi futbolistais netaps, tą reikia suprasti visiems teveliam. Ir jeigu yra potencialas, tai treneris tą pasakys ir įvardins. Jeigu nėra jo, tai taip, tai ir yra lygmuo kitas, aukšto meistriškumo tada ir nepapuola ten tas vaikas. Bet ką dar norėčiau pridurti, kad būtent treneris ir čia vaidina vaidmenį pagrindinį. Mhm. Ir manau, Lietuva turėtų investuoti daugiau į trenerį, edukaciją visų pirma, parodyti, kaip vyksta ten, mhm. top šalyse, kaip jie juos ruošia. Kuo daugiau stažuočių, ne? Kuo daugiau komandiruočių. Pamatyti, realiai. Nes taip dauguma trenerių pas mus dirba, kaip pat supranta tą savo futbolą. Europoje futbolai yra investuojami milžiniškai pinigai. Taip. Mūsų federacijos biudžetas jau pakankamai didelis, apie 14 milijonų ir krepšinį lenkia turbūt 2,5 karto, bet palyginus su Europos maštabais tai yra maži pinigai, taip. Ką turi kitos šalis, kiek jos duoda akademijoje, ne, trenerių mokymam. Manau, kad tu palėtėjai labai gerą temą. Kaip investuoti į jaunimo trenerius dar labiau, kaip paskatinti protingus, aukšto intelekto žmonės ateiti, dirbti treneris, ar ne? Taip. Futbolo, nes taip, kai paskui juos norės sekti vaikai, kai jie bus autoritetai, herojai, lyderiai, kai jie sugebės išauginti psichologiškai stiprias asmenybės, taip? Taip. Primančias, savarankiškai gebenčias priimti sprendimus, kai jie norės vaikai ekstra dėl trenerio padirbėti savaitgaliais ir žais gatvės su vaikais, taip. Tada situacija keis iš esmės. Man atrodo, kad
Tu ir tavo kolegos tai darot? Jūs kėpėjat meilę futbolo vaikams? Taip, stengiamės tą daryti. Taip, kiekvienoje amžiaus grupėje yra skirtingi principai ir reikalavimai. Taip, ko mažam amžiui, tai tą būtent įskėpyti meilę futbolai. Jau vėlesniam amžiui, jau man pavyzdžiui, reikia su jaunimu dirbti, jau reikia įskėpyti jiems laimėtojo mentalitetą, kad jie išeitų kiekvieną treniruotę, kad jie norėtų nugalėti laimėti. Kiekvieną dvikovą, kiekvienas rungtynės. Ne tarpusavį. Ir tarpusavį, taip. Bet kad tą pasiekti dar kartą, reikalinga konkurencinga aplinka. Be to nieko nebus. Mhm. Būna, kad nu, toks spyris su užpakaliu turi būti. Arba FA turi pradėti atsivežę žaidėjus iš kitų užsienio šalių? Ar pakankai vietinių? Aš manau, jau tose grupėse, ką aš matau mažesnėse, tai ten, manau, ta konkurencinė aplinka jau jinai auga ir pakankama. Ir manau, taip, tik norėtųsi, kad ta aplinka būtų tuo gerų žaidėjų, kuo daugiau ateitų. Bet juos ateitų, neateitų, juos sukurti reikėtų. Vilniuje labai daug futbolo klubų, akademijų. Tai gerai ar ne? Ar tie tada geri žaidėjai išsibarsto per daugelį klubų ir dėl to kenčia kokybė? Čia irgi geras klausimas. Ir iš tos pusės taip, vienas vaikas gabesnis gal, kur treniruojasi ten mažesnio mistiškumo komandoje, jis ten įsiskiria, jis ten gal ir neauga. Muša daugiausiai įvarčių. Taip, bet ir, jis ir neauga taip smarkiai, kaip galėtų augti. Bet jeigu jis atsidurtų į tą kitą terpę konkurencingą, ir va čia klausimas psichologinis pasiūrėjo, ar jis tą atlaikytų? Daug vaikų sulūžta. Taip. Kai aš buvau pirmas taip. Čia, savo komandoje, taip. Čia išsėdžiu ant soliuko, būtent. Dažnai motivacijos ištvėrimė, ką kalbėjo treneris Buzas, ir minėdamas garsio Arseno Vengero ištartą frazę, va čia yra pagrindinis variklis. Tai pabaigai, mūsų laikas labai greit prasiskrėjo, labai įdomus pokalbis, Raimondai. Pabaigai, ko palinkėtum Baltijos futbolo akademijos bendruomeniai, treneriam, tėveliam, vaikam? Visų pirma, kantrybės tiek treneriam, tiek tėveliam. Sėkmės, aišku, futbolo dalis yra traumos, kad būtų kuo mažiau traumų, nes čia neapsaugotas niekas. Ir ką, ir pasiekti savo tikslus, ką mes ir įvardinam, tai sėkiamybė yra A lyga, tai pradžiai į tą. Raimondo, ar realu, kad turi būti tas treneris, kuris išves tą komandą į A lygą? Čia, žinot. Norėtum pats? Čia, žinot, tai, jeigu būčiau burtininkas, taip su lasdėlė pamojuočiau. Tai... Ne, bet paties svajonė yra dirbti. Ja, tai būčiau pamalonintas ir savimylė paglostų, tai taip tikrai. Tai aš irgi to ir palinkėsiu, tikrai būtų malonu pamatyti jūs vadovaujantį komandą į A lygos varžybose ir... Ačiū, Raimundai, iš tikrųjų, už nuotaikingą pokalbį. Ačiū visiems, kad žiūrėjusiam. Tikiuosi, mūsų pokalbis neprailgai ir buvo paliesta daug labai įdomių temų, aktualių tiek vaikam, tiek tėvam. Ačiū Jums. Dėkui.